Sveiki. Visų pirma, labai noriu padėkoti Jums už Jūsų gerus komentarus, už Jūsų peržiūras, kad mane taip palaikot ir, žodžiu, ir Herkų sako, ačiū. Pažiūrėk, kas čia? Kas čia toks? Tai va, čia yra vaikas, kuris vienintelis panašus į mane. Pamanysiu, kiek įmanoma su juo pasifilmuoti dėl to, kad auklė pačioj su kitom dviem mergaitėm. Tai va, tai mano galbūt pirmoji tema, kurią noriu labiau paplėtoti. Buva. Tai mano pirmoji tema, kurią labiau noriu paplėtoti, tai yra ta, kad apie mano visą tą norėjimą susilaukti vaikų, va tokių va mažų peckelio mažų. Tai žodžiu, man jį visą laiką nori sminkyti, nes jis labai fainas. Gerai, viskas. Tai, žodžiu, kaip visą tai nutiko, kad aš pradėjau jų lauktis ir koks kelias buvo iki to laukimuose. Tai viskas prasidėjo taip, kad porą mėnesių negalėjau, kaip pasakyti, pradėjome nebijoti susilaukti vaikų, bandėm vieną, antrą mėnesį, trečią, ketvirtą. Ir tada aš kažkaip kreipiausi į vieną daktarį, pasakė, kad viskas gerai, tu labai jauna ir kad dar susilauksi ir viskas čia normaliai. Bet man nelabai tiko toks atsakymas, nes aš per daug stipriai jų norėjau, jaučiau, kad kažkas yra negerai. Tai tada... Tada aš kreipiausi dar vieną daktarą, jau kai buvo 9 mėnesiai, kai negalėjau susilaukti vaikų. Tai palaukit. Herkus išėjo pasivaikščioti. Tada kreipiausi dar vieną daktarą, kuris net neapžiūrėjęs manęs. Pasakė, kad pas mane yra policistinės kiaušidės. Tai daktaro pavardė, kur visi klausė, koks tai yra daktaras, tai daktaras Gricius. Jisai dirba Baltijos Amerikos klinikoje. Ir tikrai, na, tikiuosi, kad jam nepridarysiu čia bėdos, nes manau, kad kreipsis labai daug visokių mamų, kurios negali susilaukti vaikų. Tai aš jau klausiu, ar nieko tokio, jeigu pasakysiu visiems, kur man tai pavyko padaryti. Tam aš sakas, man padėjo, tai iš esmės gal ir daugiau daktarų galėtų padėti. Tačiau aš tiesiog šiaip jį pasitada kreipiausi dėl to, kad jisai yra toksai jau, kaip pasakyti, profesionalas toje srityje, ne kai moteris negali susilaukti vaikų, bet visą, kaip jau pastojau, tai po to aš lankiausi pas daktarę Laužikienę, kuri yra, nu, man pati geriausia mano ginekologė dabar, aš pasilankausi ir toliau, manau, ir jinai lygiai taip pat galbūt galėtų padėti, tiesiog tuo momentu tas daktaras, vat, man buvo pasiūlyta poro žmonių, kas negalėjo susilaukti ir jisai, vat, padėjo. Tai va, tai žiauriai ačiū jam, nes ne jeigu jis ne jisai, tai neturėčiau va šito va lobio ir dar dviejų mergaičių, kurie mane linksmina visą laiką. Taip, Jarko? Taip, Jarkutė. Nu taip, šitą su 7 dantim. Ir nuvykus, kaip ir minėjau, papasakojus, kokia mano situacija, jis pasakė, kad man yra policistinių kiaušidžių sindromas. Jisai patikrinęs tai su echoskopu tik taip patvirtino, na ir tada pirmo mėnesį aš tikrai neatsimenu vaistų pavadinimo, kaip visas klausė, nėra tokių vaistai pastoti ar kažkaip. Tai buvo taip, kad jisai tiesiog man paskyrė vaistus. Nu, po kiekvienai problemai, aš manau, kaip problemos stiprumai gali būti skirtingi ir netgi tam pačiam dalykui. Tai jisai man... Vieną mėnesį reikėjo gerti tas tabletės, jos mane pakankamai padėjo, antrą mėnesį padidinus dozę. Jau beveik užaugo folikulai tokių, kokių jų reikėjo ir tuomet dar reikėjo leistis 5 dienas į pilvą vaistus. Vyras man durdavo, nes man užbijau adatų ir tada jau pasakius, kad jau galite bandyti, dar ir te reikėjo vieną dozę susileisti. Ir tada jau, žodžiu, už 3 dienų žinojau, kad, nu, jaučiau, kad laukiasi. Nes tiesiog krūtinė sprogo ir jau tas jausmas buvo, kad man atrodo pavyko ir atsimenu, kad labai buvo keista, kai pasidariau kraujo tyrimą, kuris buvo praėjusios dar tik tai savaitę po pastojimo. Ir tada man rodė, kad aš 4 savaitės laukiuosi, kas yra, nu, truputėlį nelabai realu. O tai buvo dėl to toks kraujo tyrimas, nes daugiau vaikų, tai ir tie visi rodikliai buvo gan aukštesni. Nes tas tai yra mano niurkalas. Pa, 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 pa
Mano vaikas, mano vaikas, mano vaikas, mano vaikas. Na kažkaip nuvykus į echoskopą, man pasakė, kad pas mane trys vaikai, kaip pasakojau, kad labai taip nustebino. Nu ir visas tas neštumas, po to po mėnesio keliavome į Barseloną, draugai dar nežino, kad mes, kad aš laukiuosi, labai daug vaikščiojom ir tikrai tai buvo kaip, nu, kažkaip gal kad tik 4 savaitės, bet man atrodo gal 3 dieną tos kelionės, kai su draugais pabuvome, sprendėm pabūti ir atskirai. Tai ačiū Dievui, kad pabūti atskirai ir poromis. Ir man pradėjo daryti žiauriai blogą. Nu, pradėjau ieškoti, kur pavemti. Ir tada prasidėjo mano toksikozė. Aš iki 13 beveik savaitės vėmiau dienon, gulėjau ištisai ligoniniai. Ištisai man statė lašelinės. Ir tada dar finale 12 neštumo savaitė ir kelios dienos mane pervežė iš vienos ligoninės į kitą, nes man darė laparoskopiją. Mano kiaušidė viena apsisuko 180 laipsnių ir pakilo. Kai padarė tą operaciją, pradėjau jaustis geriau, pradėjau nebevemti, jau šiek tiek pradėjau gyventi. Svėriau 47, jaučiausi gražiausia gyvenime, dėl to, kad buvau labai kudutė, visi sukritusi ir žandai mano sukrito, kurios visą laiką turėjau ir viskas. Tai iš tikrųjų prasidėjo tas toksai, kur vat sako, oi, buvau neščia, skraidžiau, kai buvo gera. Tai va tą laiką man buvo gera. Aš vis tiek buvau tokio rizikos grupėje, bet man va tada jau pajutau, kad o jezau, kaip faina. Ir galėjau ir nešiosios fotosesiją pasidaryti, ir kažkiek tai dar vis dirbau. Bet, nu kaip pasakyti, neilgai truko. 23 savaitę nuvykus pas daktarę, laužikienė man pasakė, kad mano gimdos kaklelis trumpėjo ir man reikia gulėti, bet mano vestuvės buvo po 2 dienų, tai nu, nelabai galėjau gulėti. Mano, mes susirašėme tik tai civilinės metrikacijos biure, bet vis tiek darėme šiokias tokias vestuvės, kad ir šeimos tarpe. Tai po vestuvių jau grįžus jau namo, jau teko jau atsigulti į ligoninę. Ligoninėje gulėjau arba namie 2 mėnesius, dienon ištisai. Ligoninėje buvo šiek tiek geriau, dėl to, kad namuose buvo statybos, nu, ruošėmės 3 vaikam. Tai namie būdavau tik vienam kambarį su virduliuku ir laukdavau, kad kas nors atvežtų man maisto. O ligoniniai būdavo šiek tiek geriau. Vis tiek tos sąlygos sterilesnės būdavo, bet jo, tie 2 mėnesiai tai buvo kažkas tokio. Buvo tikrai nelengva, nu, guli ir nežinai, kas bus, kaip bus, kaip jie ten viduj gyvena. Žinau tik tai, kad turiu 2 herkus viduj ir 2 mergaitės, kurių vardus vis rinkom labai ilgai. Tai, nu, buvo tikrai laikotarpis, kuris buvo labai sunkus. Ir po to jau po 2 mėnesių pradėjau, kaip pasakyti, jau būti beveik nekilnojamas turtas, nes buvo tikrai labai didžiulis pilvas. Matysit nuotraukoj. Tai pradėjau gimdyti natūraliai. Nu, pradėjau atbėgti tiesiog vandenis. Labai jokingai vyrą žadinu. Sakau, man atrodo, kažkas bėga, sako, oi, ne, nu, tik ne sekmadienį ir tik ne naktį, bet, nu, kaip specialiai buvo. Tą pačią dieną pagimdžiau, nes ten vyko, sakė, kad gimdysiu pirmadienį, bet pradėjo žiūri, staigiai vykti sąrėmiai, per pusę valandos ten gimdos kaklelis atsivėrė ir, žodžiu, darė ekstra cezario pjūvį. Bet viskas baigėsi gerai, ištraukė visus vaikučius ir visi tada kvepavo, viskas buvo jam gerai ir, žodžiu, viskas labai laimingai. Ir iš tiesų visos, kurios man rašo, gal dabar jau neberašys, pažiūrėjusiu šitą video, klausdami, koks daktaras, kokie vaistai, tai daktarą pasakiau Gricius, o vaistai nežinau. Tikrai neatsimenu, kiekvienos problema yra, gali būti ne tokia sudėtinga, ar labiau sudėtinga, gali tik padėti vaistai arba nepadėti. Visokių būna variantų, bet žodžiu, galbūt tas daktaras jums galės pagelbėti ir turėti va tokius stebuklus. Kas žinoks? Mano mažas išprotėjo jos herkus. Taip? Taip? Mano mamukas! Tai va, mano tokie bitskeliukai. Laukit mano kitų video, kur aš galėsiu jums papasakoti visus užduodamus klausimus. Jeigu norit kažkokių temų, parašykit man. Aš galėsiu, kai turėsiu laiko, ar su vienu, ar su kitu vaiku,
padaryti jums video, kur viską papasakosiu. Turite problemų, jeigu norite vaikų dabar, tikrai, nu, aš mano kaip atveju nelabai suprantu, kam reikia laukti. Aš norėjau dabar vaikų, dėl to aš nelaukiu 2, 3, 5 arba 10 metų. Kaip sakė daktaras, tu galėjai natūraliai susilaukti vaikų, bet neaišku, kiek būtų reikėjo laukti to. Tai aš džiaugiuosi, kad aš pasirinkau tokį būdą, greičiau galbūt, efektyviau, daugiau, bet, nu, koks skirtumas, aš dabar turiu juos. Ir kad ir yra, nu, tikrai gal nelengva, ar ten dar kažkas, bet, nu, tikrai, aš turiu visus vaikus, savo tris vaikus, kurie yra nuostabus ir tikrai nesijaučiu nei paskubėjusi, nei dar kažkas. Žodžiu. Nepasiduokite, negalite susilaukti vaikų, tikrai pavyks ir reikia tik tai pasirinkti tinkamą daktarą, neliūdėti, nepasiduoti, tikėti, o kartais galbūt tiesiog atsipalaiduoti. Nes žinau ir daug tokių variantų, kur bandžiau kažką patarti, o žmonės nieko nebedarė, atsipalaidavo ir tada pastojo. Taip pat, taip ir būti. Sėkmės ir iki kitų kartų.